Gegužės 26 dieną vykusioje ALSO 2011 parodoje negalėjome nesusižavėti Canon prezentacinių staliukų, ne kiekvienam įkandamų, visų išbandomų ir mūsų akis patraukusių su dideliais objektyvais ir nemažom apakinančiom blykstėm. Taigi priėjome ir mes pašnekėti su Canon atstovais. Nedelsdami, kaip tikri profesionalai, norėjome žinoti, su kokiu Canon fotoaparatu gausime geriausią kokybę. Kokybės, aišku, brangiausias, bet jeigu žiūrėt optimalų variantą iš naujų fotoaparatų, dabar pats pigiausias veidrodinis fotoaparatas yra EOS 1100D, kuris jau turi filmavimą, turi galimybę belaidžių blykščių valdymą ir turi autofunkciją, kuri yra skirta žaliesiam, sakykim, taip žalių mygtukų pažymėta. Tai yra naujiem vartotojam, kuri padeda automatiniu režimu, viską parenka pati. Taip pat naujas modelis yra 600D, kuris turi vartomą ekraną. Vartomas ekranas labai patogu, kai reikia fotografuoti kažką tai iš aukštai labai, arba žemai, kad nereiktų atsigulti. Taip pat šitas fotoaparatas turi blykščių valdymo galimybę be laidžių. Blykštės va, turi arba šitą, arba AX320, arba 290X, visą abidvi be laidžių. Yra galimybė valdyti iki 50 blykščių. Tai jūs sustatot visą kambarį didžiulį blykščių ir galite su fotoaparatu paspaudus iš karto visus, kad suveikia. Tai va, taip pat auto režimas, kuris padeda žaliems, sakykime, naujiems vartotojams fotografuoti paprasčiau žemį. Pasirodė visai įdomu, kad fotoaparatai filmuoja. Tai pasidomėjome, kuris fotoaparatas labiausiai tinka filmavimui. Filmavimas Full HD kokybė, 600D rekomenduotume visada dėl to, kad yra atlengiamas ekranėlis, kas yra labai naudinga, ir filmavimo funkcijų yra pakankamai daug. Kaip žinot, keičiami objektyvai leidžia išgauti labai įdomius kadrus kai mažai šviesos, tai galima panaudoti blykstę, kurie turi LED režimas, yra, vat, sakykime, šviečia filmavimo. Filmavimas vis populiaresnis su fotoaparatu. Netgi sklando gandai, kad geriausi TV serialai yra filmuojami su fotoaparatais. Ar tai tiesa? Taip, tai negandas. Paskutinė Lecter House serija buvo nufilmuota su būtent Canon EOS 5D Mark II fotoaparatu. Esmė yra tokia, kad patys profesionalai visada filmuos su profesionaliu vaizdo kamerom, o fotoaparatai ir videokameros vidutinis lygis visiškai susilies, manau. Ant stalo pastebėjome ir videokameras. Ką jos veikia prie jau filmuoti sugebančių fotoaparatų? Pigiausia kamera gali kainuoti nuo 6 iki 800 litų. Pilnai jos užtenka. Kuo jis skiriasi nuo fotoaparato, tai pagrindė, kad yra kompaktiškesnė, didesnis zoomas vadinamas, pritraukimas ir filmavimo laikas ilgesnis, baterijos budėjimo. Tai vat, galima rekomenduoti FS406 begrėje. Pabaigai negalėjome nepastebėti mažų telefonų. Oi, bet tengi visai ne telefonai. Tai irgi fotoaparatai vadinami muilinėmis. Tad labai susidomėjome, ką gero Canon siūlo kišeninių fotoaparatų rinkoje. Galiu pasakyti pats dabar mažiausias Iksusas fotoaparatas. Yra Iksus 220HS. Jeigu žiūrėtume, jisai mažesnis už kai kuriuos telefonus. Turi HD filmavimo galimybę. Yra labai įdomios, vadinamą, karbo padengimo paviršiumi, kuris nesitepliuoja ir nenusibrūžina. Turi daug automatinio atpažinimo galimybių, funkcijų ir nėra brangus.